Tai sakau, niekada nereikia skubėti su tų paslaugų teikėjų užsakymas, net jeigu jum aplinka daro spaudimą, kad oi, dar jūs neturit to nuo trečio, tai neklausykit. Pirmą didelę šventę apturėjot ir supratot, kad tai yra mano, tai yra mano pašaukė. Žinot, jaunystė turi tą tokią savybę, kad tu nieko nebijai. Rizikuoji. Kad tau atrodo, kad tu viską gali, tu nieko nebijai. Tai mes ėmėm ir darėm ir iš tikrųjų padarėm kokybiškai ir gerai. Sveiki, mėly žiūrovai, šiandieną su jumis sveikinuosi aš, Žiedūnė Mardasaitė, laidos vestuvių užkulisiai vedėja. Šiandien aš pakalbinsiu nuostabią ryškę asmenybę, vestuvių planuotoją ir organizatorę bei Lapės vestuvės įkūrėją Laurą Vagonę ir mes pakalbėsime apie tai, kaip išvengti vestuvių klaidų ir kaip pasirinkti tinkamus tiekėjus. Tai labas, Laura. Labas, Žiedūnė. Kaip laikaisi, kaip sekasi? Neblogai, ačiū labai už kvietimą dalyvauti laidoje, tikiuosi bus naudinga klausytojams ir žiūrovams. Taip, žinoma, toks yra tikslas, o aš norėjau tiesiog paklausti tavęs, kokia yra tavo istorija ir kas tu? Istorija paprasta. Esu vestuvių planuotoja, kaip mane ir pristatei. Organizuoju vestuves jau gana ilgai, nuo 2005 metų, man atrodo, kiek aš skaičiavau, kad buvo suorganizuotas pirmasis mano vestuves. Ir, nu, ir tai yra pagrindinė veikla, iš kurios aš gyvenu, kuo domiuosi, apie ką skaitau, rašau kiekvieną mielą dienelę. Tai tas aš ir esu. Bent jau taip mane dauguma žino, kaip vestuvių planuotoja. Aišku, savaime suprantama, kad aš daugiau visokių dalykėlių darau. Taip. Bet sinonimas vestuvės ir Laura Vagonė man visai patinka. Man visai patinka Lietuvoje turėti tokia reikšmė. Taip, iš esmės, man atrodo, kad esi viena geidžiamiausių ir populiariausių vestuvių planuotojų. Tai vat, na, nuo ko viskas prasidėjo ir kodėl? Aš visada esu labai dėkinga už tą geidžiamiausią ir labiausia ten pageidaujama ir taip toliau, bet man atrodo yra mūsų visai dabar gausiai jau. Kai aš pradėjau dirbti, tai mūsų buvo gal 3-4 planuotojos. Aš kažkaip sėkmingai iššokau į tą planuotojų traukinį, nors iš tikrųjų niekada nesvajojau vestuvių planuotoje būti. Mokyklos metais man visada patiko organizuoti įvairiausius renginius. Ir tam tikrų savo gyvenimo momentu, kai man buvo 24 metai, išvažiavau padirbėti į Švediją ir kažkaip per atstumą pasižiūrėjau, ką aš noriu šiaip gyvenime veikti. Ir atsisukau į tai, kas man sekėsi geriausiai, tai vat renginių visas šitas organizavimas, tai grįžus, užsidirbus tai švedėjai pinigėlių, aš su drauge atsidariau renginių organizavimo kompaniją. Ir mes iš pradžio organizuodavom renginius. Kai tu esi iš mažo miestelio, tokio kaip Jurbarkas, ir atvažiuoji Vilnių. Ir jūs tu... iš Jurbarko. Taip, supratau. Tu gali norėti daryti kokius tik nori renginius, bet tas niekas nežino ir tikėtina, kad tau to renginio užsakymo ant lėkštutės nepatiks. Tai va ta patirtis su ta renginių organizavimo kompanija man buvo labai gera tuo, kad aš susirinkau kontaktus, pamačiau, kaip tai darosi dėlė mieste ir panašiai. O tada ilgainiui kažkaip pradėjo žmonės kryptis padėti jiems vestuvę susiplanuoti, susiorganizuoti, nes aš esu iš tų žmonių, kur niekada neturiu vieno darbo, turiu jų kelis, tai aš to pačiu organizuodama renginius dar vieniem vestuvių vedėjim, teatro arti, padėdavau kaip asistentė. Ilgainiui, vat ir per tuos vedėjus, klientai pradėjo mane atrasti, prašyti pagalbos ir taip aš vieną dieną supratau, kad esu jau vestuvių planuotoja ir jau taip galiu drąsiai vadintis. O nebuvo taip, kad nusprendžiau, aš būsiu vestuvių planuotoja, susikuri kažkokį tai brandą taip. Ir jau tada kažkaip bandai tų klientų ieškoti. Tai aš tiesiog vestuvių planuotoja tapau nuo renginių savaime. Savaime. Ir kiek laiko prireikė? Kelių metų, ar kaip tai viskas? Tai 2005, kai pirmas tas vestuvės darėm, tai teatras arti Jurgos su Dainium buvo vedėjai tų pirmųjų vestuvių ir mes gavom ir žiūrėjom į tą užsakymą panašiai kaip į renginio užsakymą. Tai buvo gana didelės vestuvės su daug žmonių, tarptautinės. Darėm vietoje viešbutyje, kur dar iš viso nebuvo darytos, jokios vestuvės apskritai buvo tik atsidarę. Tai vat nuo tada...
iki dabar tas laiko tarpas ir užtruko. Taip, tai kaip pirmosios vestuvės, tai gana didelės, nes dažniausiai pradeda visi nuo mažesnių, o čia jau iš karto tokią pirmą didelę šventę apturėjot ir supratot, kad tai yra mano pašaukimas. Žinot, jaunystė turi tą tokią savybę, kad tu nieko nebijai. Rizikuoji. Kad tau atrodo, kad tu viską gali ir tu nieko nebijai. Tai mes ėmėm ir darėm ir iš tikrųjų padarėm kokybiškai ir gerai. Aišku, beveik kiekvienoje šventėje būna kažkokių lepsiusiukų ir paminėjau, kad mes dabar vat irgi laidos metu parodysim, išmokysim būtai paras, kaip nedaryti klaidų, bet jų darau ir aš. Jų kartais nenorint išeina padaryti, nes ar vienas ar kitas sprendimas, kažkoks kito, arba kažkokia nepražiūrėta detalė ir jų neišvengsim, bet nereikėtų į tas klaidas žiūrėti kaip į kažką neištaisomo ar kažką super gyvenimiškai reikšmingo. Bet iš esmės tai yra gyvo, kas vyksta šventėse. Taip. Ir gal svarbiausias dalykas, kad na, būti tam pasiruošus ir tinkamai išspręsti tas iškilusias problemas tikriausiai. Didžiausia problema yra ne tos būtis, kaip aš sakau, visos iškylančios kažkokios problemėlės. Didžiausia problema nemokėti atsipalaiduoti atėjus šventai. Mhm. Tai aš visom porom, net ir tom, kurios turi mane, visą laiką ruošiu, kad viskas daro, mes ką galim iki to šventės, o tą dieną jūs atsipalaiduojat ir jau kaip yra, taip yra. Mėgaujatės. Nes kitą kartą gali suplanuoti viską iki detalių ir su apsidraudimu kažkokiais planais B ir C ir tada ištinka planas D, kurį reikia čia ir dabar valdyti ir arba gali stresuoti ir panikuoti, arba pasijuokti ir su situacija susigyventi. Netgi tokios situacijos, kur atrodo jau visiškai neįsprendžiamos, vėliau po vestuvės prisiminsit, juoksitės ir bus kaip prieskoniai šventė. Taip, supratau, aš irgi esu tos pačios nuomonės. Na, o dabar tiesiog paprastas galbūt, o gal ir nepaprastas klausimas, kas yra geros vestuvės? Nu, geros vestuvės, tai geros emocijos. Man vestuvės viskas yra apie emocijas. Kartais matom irgi internetuose visokių labai stipriai išpuoštų vestuvių, gražių ir ten tokių instagraminių ir taip toliau ir panašiai. Bet man tie paveiksliukai nebūtinai yra geros šventės garantas. Geros šventės garantas, kai žmonės išvažiuoja iš šventės ir eina ir ne tik jaunieji, bet ir svečiai tai apsikabina, spaudžia tau ranką ir sako, Laura, this was wedding to remember. Tai va čia yra tikrai gera šventė. Pats geriausias įvertinimas turbūt. Tai, o trys svarbiausi dalykai, be kurių geros šventės nebus. Tai nebus, jeigu žmonės bus alkani, jeigu žmonėms bus šalta ir neturės ką išgerti. Čia tai trys dalykai, be kurių dalykai, nėra gerų vestuvių. O visa kita yra tik detalės. Gerai, užsiminėt apie instagraminės vestuvės, kurias dažnai matot. Tai aš nežinau, esu girdėjusi jūsų pokalbį, sakėt, kad dabar šiais laikais yra populiarios būtent tos instagraminės vestuvės. Kiek tai yra tikra ir ar iš tikrųjų to žmonėms dabar reikia būtent instagraminių vestuvių? Kai aš pradėjau dirbti vestuvių planuotoje, mano vienas iš darbų pagrindinių buvo edukuoti lietuvius, kokios gali būti vestuvės. Nes aš jau tuo metu tikrai matydavau, kas yra užsieniuose, kokie dekorai sukūrėmi ir taip toliau. Tiesiog reikėjo žmonėms pasakoti, kad nu, va čia yra gražios vestuvės. Bet savo bėdai, nu, ne bėdai, aš pasidariau irgi tokią meškos paslaugą, dabar žmonės iš to noro padaryti kažką instagramiško ir kad visi būtinai fotografuotų ir dalintųsi ir taip toliau, pamiršta pačių vestuvių esmę. Tai dėl ko dabar, čia susirinkom? Dabar aš jau vis, vat, kai tikrai atsiranda proga, kai žiedų ne mane pakeičia, aš bandau jau sakyti žmonėm, kad nepamirškit, ką jūs darote tą dieną ir kur yra svarbiausia dienos dalis. Ir iš viso prisiminkit, ką jūs šnekat vienas kitam tuo momentu, kai keičiatės žiedais. Čia yra svarbiausias dalykas. O man, aišku, visada smagu turėti gražių nuotraukų, kuriam galiu irgi pasidalinti. Taip. Kai mažiau tų užsakymų buvo, mėgdavo rašyti apie kiekvieną porą, apie kiekvieną šventę, kaip tos šventės buvo kuriamas. Dabar neturiu tam laiko, tai nu, Instagramas yra ta vieta, kur tu greitai gali kažką parodyti. Va, aš padariau tokią šventę, ten buvo taip vieną gražu. Ikelį, vieną paustą ir visiems viskas aišku. Bet vestuvėse, nu čia viena iš tendencijų yra, kad beveik, nu kokia kas antra para tikrai ateina ir sako, mes būtinai norim vestuvėse, kad būtų vieta, kur galėtumėm fotografuotis visi, nu ir tiek svečiai su telefonais, tiek su fotografu ir panašiai. Tai čia kažkurio metu labai buvo populiarios tas foto sienos, visokios iš gėlių ir taip toliau. Tai geriau tokio atveju, aš manau, nu,
padaryti, nu, kaip ir mes, pavyzdžiui, dabar sėdėm, ar ne, du foteliai pastatyti, gal čia kažkokios gėlės, gal arčiau tos galėtų būti, ir tai būtų natūralesnė tokia fotografavimuose vieta. Tai čia būtų kaip alternatyva į tą fotosienelę, kuri, na, daug natūraliau atrodytų ir užgaudytų tas tikrasias žmogaus emocijas, negu būtent prie senelės sustatyti žmonės, kurie fotografuojasi, kai yra įteikiamos dovanos kas kartą, ar ne? Būtent, arba netgi jeigu salė yra gražiai dekoruota, aukštos, tarkim, puokštės, ar kad ir žemos puokštės, bet jinai gražiai dekoruota, jinai pati salė ar erdvė gali būti jau išnaudojama sieną, nes taip. Jinai yra graži, tam investuoja žmonės pinigus į tuos visus dalykus, kam dar į kažkokį pašalinį. Tai čia yra puikiai proga sutaupyti iš esmės. Taip, o kalbant apie sutaupimą, irgi nu, beveik kiekviena pora, jeigu tuokiasi bažnyčiai, klausia, kaip puošim bažnyčią. Tai va, tarkim, bažnyčios puošimą aš irgi visą laiką siūlau sutaupyti, nes tikrai rasim vestuvėse, kur tos pinigus kitur padėti. Bažnyčios beveik visos yra iš savęs dekoratyvios ir gražios, jie yra meno ir architektūros kūriniai išgyvenę amžių amžius. Generai. Tai kam dar papildomai tenais kažką dėti? Ir irgi visą laiką sakau, jeigu tai yra didelė bažnyčia, o dažniausiai jos visos yra didelės, jeigu tu padėsi dvi kažkokias plokštytės, jos yra visiškai niekinės, nes jų tiesiog nesimatys, jos paskęs visose grožiose bažnyčios interjero. Tai va šitoje vietoje visada sakau, kad galim sutaupyti, nu jeigu labai norit, galiu kilimą patiesti, bet... Bet geriau neinvestuoti ir tą dalį pinigų taip. Perkelti į kažkokias kitas prioritetinės sritis. Tai jeigu apie tą taupimą kalbant, tai kuriuose vietose vat, reikėtų taupyti, na gerai, pakalbėjome apie bažnyčios dekorą, apie ką dar galime pakalbėti, kur galima sutaupyti, o kur vat, vis tik nereiktų taupyti ir kaip tik nepagailėti pinigų. Yra visokių tokių smulkių dalykėlių, kur pakeitus vienu ar kitu kitą medžiagą, kitą techniką tu gali sutaupyti, bet jeigu kalbam apie esminės sumas, tai reikėtų pirmiausia nusistatyti savo prioritetus ir netaupyti ten, kas jums svarbiausia. Jeigu jums svarbiausia, kad būtų geras vakarėlis muzika, ar ne, gal kažkokią turit mėgstamą grupę, apie kurią vis laikas svajot, kad gruotų jūsų vestuvėse. Tai gerai, ir investuokite į tą dalį, o gal tada nedarykit kažkokios sėdimos keturių patiekalų vakarienės, o padarykit stovimą furšetuką, kuris gali būti ir paprastesnis, gali būti gal kažkas grilinama, kažkokie iešmeliai, krevetės ar ten jautieną ir taip toliau, bet investuokite tą, kas jums svarbu. O jeigu jums svarbu maistas, kas yra pastaruoju metu irgi, sakyčiau, kaip tendencija, kad labai daug yra dėmesio kreipiama į maistą, tai tada investuokit į maistą, tada tą dalį nuo grupės nuimkit, gal pasimkit kažkokį, tai ne visai žinoma atlikėja, bet svarbu, kad būtų geras, vis tiek paklausykit, ką groja, ar jums priimtina, ar ne. Reikia pasidomėti vis tiek. Ir tada investuokite į maistą, gal tada atsiras ne tik tai ten keturių patiekalų vakarienė, bet gal ir pasitikimas bus su gyvai kažką gaminančių šefų ir panašiai. O jeigu apie tokias smulkias vietas, kur galima pataupyti, nu, tai mano, sakau, minėta bažnyčia, kvietimai, galite atsakyti popierinių kvietimų, siūsti elektroninius. Tai, ypač, kai dabar tokie laikai. Taip, dizaino darbai jums kainuos tada koks 80-100 eurų. Jeigu darysit popierinius kvietimus, o jūsų šventė yra didesnė, nu, tai automatiškai už kiekvieną kvietimo gamybą vėl reikia pridėti kaip minimum kokius 3-4 eurus. O jeigu dar pasirinkat techniką, ten įspaudus, folijavimą ir panašiai, tai šiais metais darom kvietimus, kur vienas kainuoja ten 37-40 eurų, jeigu tai susideda visas paketas kvietimo, kortelės, jų visokių įvairiausių. Tai va šitoje vietoje irgi galima sutaupyti. Nėra būtina suknelės siūtis pas garso dizainerį. Tada reikia ieškoti alternatyvų tiesiog, bet kiekvienoje vietoje, jeigu nori taupyti ir jeigu tau reikia taupyti, tu turi eiti kompromisus. Tai reiškia, tu tada nu, pats turi šiek tiek su savim padirbti, kad va, tavo suknelė visgi nebus mas 924, o tu eisi į nuomos saloną arba gal net ieškosi pirkti nu, iš kažko kito jau naudotą, bet geram stovį. Nes nu, suknelės vestuvinės jos yra vienam kart, kaip ir kūdikių drabužėlį. Jie yra nesunešiojami taip greitai. Aišku, jeigu nepasitaiko, ten labai lietinga diena. Diena, taip.
Tai vat, visose vietose visada galima sutaupyti. Kai aš padarau pirminę sąmatą klientams ir jie sako, nu, mes norim sutaupyti 10 tūkstančių iš to, ką tu čia paskaičiavai. Sakau, tai gerai, bet čia yra ne vien mano darbas, čia turi būti jūsų mūsų bendras darbas. O tada paaiškėjo, kad visgi dar prie tos sumos, kur aš buvau aš suknelį, dar norėtų ir antros suknelės ir žiūri, kad ne tik nemažėja ta sąmata, bet dar didėja. Ir didėja. Taip. Šiaip prakalbam apie pinigus, tai tos sumos iš tikrųjų vestuvės keliant yra labai nemažos. Nu, taip jau yra, kai norisi gražios šventės, bet tarkim, jeigu aš jūsų paklausiu, na, įsivaizduokime, kad aš norėčiau savo šventės ir ateičiau pas jūs ir sakyčiau, aš noriu vestuvių už 1000 eurų. Ar įmanoma? Tai viskas yra įmanoma, bet pas mane aš nesiūlyčiau eiti. Man parašo va tokius laiškus ir aš matau, kad mano atlygio dalis atims didelę dalį biudžeto, kur visada tikrai žinau, yra kur ją padėti. Aš tiesiai šviesiai žmonėm taip ir pasakau, aš jums nesiūlau mane samdyti ir nukreipiu į kažką, nu vis tiek aš rinkoje žinau, kas veikia ir taip toliau, kas jiems gal į tą sumą tilptų. Bet jeigu jūs turite 1000 eurų, tai vestuvės galima irgi pasidaryti, bet tada ir žiūrėkim, kur reikės kompromisus daryti. Nes kiek galima iš to 1000 skirti suknelį, kiek fotografui, minimalus mokestis, už kiek galima susituokti, tai yra civilinės metrikacijos mokestis, tada žiūrėkim, ar žiedelius mes į tą 1000 talpinam, jeigu neįtalpinam, tai metrikacijoje galima ir be žiedelių susituokti. Nu, viskas yra įmanoma, už 1000 eurų įmanoma susituokti, bet nu, jūsų ta šventė bus tokia simboliška. Kuklesnė šventė. Taip. Supratau, nu, šiaip labai įdomu, nes viskas tiek kainuoja ir visos nuotakos ir jaunikiai, na, kiek ir man pačiai teko susidurti, visi sako, na, kur taupyti, bet visi nori prabangių vestuvių, tai jeigu kalbant apie tas prabangias, tai kaip atrodytų tos pačios prabangiausios vestuvės ir kas jose būtų, kaip vat jūs, vat, jeigu pafantazuotume, kaip jūs įsivaizduotumėt tas pačias prabangiausias vestuvės? Man prabanga slypi kokybėje, ta tokia aiškiai, ryškiai, atpažįstama prabanga labai dažnai yra ant kičio ribos. Tai prabanga slypi kokybė, kai aš sakau, tai graži vieta, ar ne? Gal vieta net ne Lietuvoje. Jeigu ne Lietuvoje, visi kelionės kaštai vietos nuoma yra daug didesni negu Lietuvoje ir taip toliau jau yra visai kitas biudžetas. Tada gali būti ne didžiausia suknelinė ir nei ir žemčiukai, bet ne gali būti garsaus dizainerio kukli suknelė. Čia yra prabanga, kuri irgi kainuoja. Gal ten koks nors Tom Ford ir taip toliau vyro kostiumas irgi. Tu žiūri su supply kostiumą ir Tom Fordą, lyg ir nėra kažkokio labai didelių skirtumų, bet ta prabanga jau kitą kainą turi. Tada kalbam apie muzikantus. Jeigu išventę savo asmeninę pasikvieti visą simfoninį orkestrą, tai reikia įsivaizduoti, kad 70 žmonių tas valandos koncertas turi savo kainą. Teko susidurti, teko turėti tokias vestuvės? Taip, teko man tokias turėti ir ta kaina nu, nėra maža. Tai, bet irgi tas valandos, tarkim, koncertas man buvo labiausiai jaudinantis dalykas, ką aš gyvenime savo praktikoje mačiau. Ir tada atsimenu su vedėjus stovėm išnekam, nu va čia yra prabanga, o ne tai, kad tik per šonus šampano fontanai, ferverkai, daug dekoro ir visa kita. Tai ne tai yra prabanga. Kitas klausimas, kaip išsirinkti tinkamą vestuvų planuotoją savo šventį? Nu, reikia su jie susitikti. Žinau, kad ne visada įmanoma, ypač kai žmonės gyvena užsienį, bet Zoom callai dabar jau nieko nebestebina, tai reikia tikrai pasižiūrėti ir pasirinkti žmogų, kuris yra artimas jum kaip asmenybė. Nu ir aišku, reikia susitikimo metu žiūrėti ar nenusišneka. Jeigu kertasi jūsų kažkoks požiūris tam tikrus dalykus, tai akivaizdžiai matot, kad skonio yra nesutapimai, nu, tai tokiam žmogui reikia sakyti, ne, yra tų planuotojų, iš ko galit rinktis, tai pasidarykit kelis pokalbis, nes rinkit iš vieno žmogaus. Visada reikia pasikalbėti, net nesirinkit ir kažkokio paties žinomiausio, vien dėl to, kad jisai yra žinomas. Turi patikti, nes jums su to žmogum reikės bendrauti nutikėtina metus, kartais dviejus. Aišku, vyksta vestuvių ir ten per 3 mėnesius ir per mėnesį kartais būna, kad darom, bet
dažniausiai, nu vis tiek bent metus laiko, jums to žmogum reikės bendrauti. Tas žmogus bus jūsų šventė. Jeigu jis jau erzina jūs per pirmą pokalbį, nu, tai čia kaip ir suvedėjo. Susitikimus daro suvedėjo, paskui pasirenka likti iš bėdos, ar tai nėra, ar kažkaip tai. Ir tada per šventę tas žmogus jūs visą vakarą erzins. Tai šiukštų nedarykit, rinkitės tuos žmonės, kurie jums yra malonus, smagus, taip. Linksmai leidžiat laiką planuodami. Taip, o minėjot, kad keli metai vat, prieš, ar ne, reikėtų užsakyti vestuvių planuotoją, nes, vat, kaip sakot, bendraujat metus, du, tai ar tai tinkamas metas, metai du, kreiptis į planuotoją? Visiškai tinkamas metas. Aš manau, kai jūs jau esat apsisprendę ir tikrai norite vestuvių, tai ko reikia dėlsti? Tik nematau priežasties, kodėl reikėtų dėlsti. Tai kuo anksčiau to geriau? Taip, visada yra kuo anksčiau to geriau. Aišku, tam tikrais atvejais, nu, aš dabar turiu situaciją su planuotojais, jeigu žiūrės šitą laidą, tai žino, su viena vieta šalia trakų, kurie priėmė yra užsakymus ir užsidarė renovaciją ir nespėjo atsidaryti, nors buvom prieš pusantrų metų pradėję daryti, planuoti vestuves ir tada turi vėl, nu, sakau, kartais tu gali planuoti, susimokė avansus visą kitą ir tau automatiškai likus keliam mėnesiam iki šventės reikia ieškoti alternatyvos. Tai visai būna, bet kuo turi daugiau laiko, to tu gali ilgiau išieškoti, pamastyti, sugalvoti, gal nepulti visko iš karto rezervuoti, bet tiesiog labiau apgalvoti, apie ką norit, kad būtų ta šventė. Supratau, tai iš esmės dabar žmonės, kurie žiūrės šitą laidą, ar jie dar gali pasiskreiptis? Šiem metam aš jau rezervacijas esu uždaręs vien dėl to, kad aš noriu visiems kokybiškai suteikti paslaugą ir esu jau supratusi, kad tam tikrą skaičių vestuvių padarau kokybiškai. Aišku, visada dar kažkas atsiranda, kuris ten išmaldauja, išprašo. Kada pirmadienį, antradienį, kada nors tik priim. Tai būna, bet šiaip oficialiai aš esu 23 metų sezono uždarius ir 24 metais jau esu berenkant užsakymus ir netgi turiu dvi datas, kur jau man dubliuojas ir jau derinam su jaunaisiais, ką daryt, kaip perstumti. Tai gerai, tai jeigu norėsite su Laura Vagone, tai kreipkitės jau dabar 2024 metam. Taip. Supratau, gerai, o kaip viskas vyksta, kaip vyksta procesas? Aš tarkime noriu jūsų ar kažkokio kito planuotojo, ką aš turiu daryti? Aš paskambinu, na, o kokie tolimesni žingsniai ir kaip viskas vyksta iki pačių vestuvių? Paskambinat, susitariam susitikimą, bet sakau, be susitikimo aš niekada neimu jokio užsakymo, tada susitikimo metu apsitariam jūsų vizijas, aš tas vizijas iš karto susikalkuliuoju, parodau, kokia gali būti išraiška, jeigu matom, kad pakeliui rašome sutartį, tvirtinamės ir keliaujam toliau. Tai aš palaipsniui dėliu. Aišku, visada ateina poros kai kurios jau žino tiksliai, ko nori. Tai tada paprastai iš karto tos dalykus surezervuoti. O dėl visų kitų paslaugų tiekėjų mes einam žingsnis po žingsnio. Nu, va, tarkim, pasirašėm dabar su vieta sutartį su vienomis. Tuo, aš sakau, pasidarom skambutį, žiūrim, ką toliau galim pasidaryti. Nes kažką galbūt jie savo turi, kažką man reikės pasiūlyti. Tai tiesiog pasižiūrim prioriteto tvarką, kur mes einam toliau. Tų tokių vestuvių planavimo kalendorių labai daug galim rasti ir internete, ir visose vestuvių žurnaluose. Tai panašiai dirba ir planuota, tik planuota reikia šiek tiek mažiau laiko. Jeigu jums tuose viešuose kalendoriuose rašo, kad tortą reikia derinti ant nežinau, prieš metus, tai planuotai nereikia metus laiko derint torto skonių ir išvaizdos. Aš kartais tai padarau ten paskutinį mėnesį ar dviem mėnesiam likus iki šventės. Tada šventės dienai artėjant, susižiūri, kur tu esi toj samatos lentelį, pasižiūri, ko tau dar trūksta, tos smulkius dalykus užsisakai, ir šventės dieną vyksta jau tiesiog to darbo koordinavimas. Man labai dažnai žmonės labai dažnai, kai va būna žema, klausia, Laura, tai ką tu veiki taugi ne sezonas dabar? Sezono metu vyksta tik tai įgyvendinimas jau. Visas kitas darbas planavimo yra ne sezono metu, ką aš darau ir dabar, ir pavasarį, ir tik pasibaigus sezonu, ir sezonai persikeičia, nes, kaip minėjo, 24 metą aš jau turiu užsakymą, tai reiškia, aš juos irgi po truputį jau turiu krūtint. Tik tai vat, tuos kitų metų klientus aš visada perspėjau, kad kai prasideda jau tas tikrasis sezonas, kad sezono metu manęs nėra ne tik tai 24 klientam, bet ir draugam. Visi draugai žino, kad man geriau neskambinti, nekviesti niekur, nes aš niekur neįsiu. Čia beviltiška, beviltiška. Parduotas vasaros. Taip, bet man atrodo, kad tos vasaros vis tiek būna labai labai smagios ir to vertos.
Aš savo darbę matau prasme. Dėl to kažkaip man negaila tos parduotos vasaros, bet to visada po tų vasarų aš galiu vasarą pasidaryti kažkur, kur yra amžinai šilta. Ir save pasilepinti šiek tiek. Darau Insta stories ir sakau, sveiki pas mane vasarėlė, kaip jūs? Taip. Tai va, o prasme matau, ypač kaip po to gauni rezultatą. Va vakar irgi Domas atsiuntė, ne atsiuntė, įkėlė irgi. Ir aišku, užtagino mane filmuką, kur tuokėsi Skaistė nuotaka ir jaunikis poja. Ir Skaistė užfiksuota akimirką, kai jinai bažnyčioje stovi ir tokia rieda šarėlė. Ir taip gražiai su muzika padaryta. Nu, aš, va tokius matydama, aš tikrai matau savo darbo prasme, kad... Jiem nereikėjo nieko jaudintis, jie galėjo jaudintis, išgyventi momentą. Oi, iš tikrųjų, aš irgi kaip prisimenu vestuves, tai labai malonu ir gera, kai įvyksta emocijos, kai yra pasitikėjimas planuotojų ir galiausiai, kai paskui prieina pašventės, padėkoja, nuoširdžiai pasako, ačiū, apsikabina ir tai yra na, daugiau negu tas atlygis ir visas tas darbas būna tiesiog įvertintas. Gerai, keliaujam prie tokio kitokio klausimo, tai yra apie žmonės, kurie nori planuotis vestuves patys. Taip. Ką jūs jiems pasakytumėt? Let's go! Pirmin, sakyčiau, iš tikrųjų aš visiškai esu įstikinus, kad gali žmonės susiplanuoti vestuves patys, ypač jeigu žino, kad turi organizacinių gebėjimų, arba yra gyvenime kažkas organizavę jau prieš tai. Klasė žiburėlį, darbe kalėdinį vakarėlį, ten sesės gal vestuves padėjo organizuoti, tai tokie žmonės tikrai turi gebėjimų, manau, patys pasidaryti savo šventę. Ką aš tikrai rekomenduočiau žmonėms planuojantiems patiems, tai vestuvių dieną neapsikrauti ir turėti žmogų, kam būsit atidavę visus kontaktus ir panašiai. Puikus Jeigu patarimus. Nėra biudžete eilutės koordinatoriai, tai sakyčiau, gal vis tiek kolega turit, kuris irgi yra toks pat organizuotas ir jūs supranta iš pusės žodžių. Tada tokiam kolegai gal patikėkit. Gal liudininkas. Ar šeimos nariam. Nu, liudininkam, jeigu duosit va šitos visus darbus, tai jūsų liudininkai be to, kad liudys, jie tą dieną irgi dirbs. Tai didi klaida yra pasikviesti draugus, kur kažką daro su vestuvėm susijusio, kaip svečius, bet irgi lygtai viena kojytė jie turėtų padirbti. Tai nie tam žmogui yra šventės, jis tai tikrai negali atsipalaiduoti, nei kokybišką galutinį produktą jūs galit gauti. Aš savo vestuvėse turėjau draugę, kuri fotografavo, aišku, tai buvo labai senai, ir man atrodė, va, jinai fotografuoja kažkiek, pafotografuos mums vestuvės. Tai aš iš savo vestuvių turiu lygiai kokias dvi nuotraukas, kurias galėčiau apskritai kažkur viešai rodyti, nes tu irgi kvietai lygtai ir padalyvauti, ir čia lygtai ir pafotografuoti. Tai yra buvę atveju, kai mane irgi pakviečia Laura, va, tau kvietimas, bet gal galėsi biškį padėti. Truputį. Tu ir sėdi prie staliuko, bet ir bėgi kažką suvedėjai pašnekė, tada grįžti vėl prie staliuko ir jau ten dar kažką ferverkus eini derinti. Nu, tai čia ne. Geriau per... Deleguokit tuos darbus kažkam, kuris nedalyvauja šventėje. Taip, aš puikiai sutinku, nes yra tekę matyti, kaip ir nuotakos ten dėžę šampano neša, nes jau reikia ten kažkam ir taip toliau. Tai va tokių dalykų, kad išvengti ir pasimėgauti šventę, tai tikrai sutinku, reikia atsakingo žmogaus. Kas daro? Man būna, jau dabar rečiau pasitaiko, bet labai yra baisu, kai išeina iš bažnyčios žmonės, Ir eina į mašiną ir traukia iš bagažinės tą šampaną ir ten taurės tas vienkartinės ir tokia sumaištis kažkas kažkur. Tai jūsų šventė, neapsikraukit. Nu, ir ten pasisamdyti, tarkim, po bažnyčios, kas papilstis šampaną nekainuoja daug pinigų, o turėsit visai kitą šventės jausmą. Jo, iš tiesų bus daug ramiau ir daug jaukiau ir atmosfera bus žymiai geresnė negu rūpintis šampanu iš bagažinės. Absoliučiai, aš galiu papasakot, kaip labai senais laikais dar litai buvo 700 litų, atsimenu, užsakymas. Aš tada ir planavau, ir vedžiau tas vestuvės, jos buvo tokiai kaimo rastiniai sodyboj. Jūs ir vedat. Aš šiaip... Ar tu tą kartą vedat? Šiaip aš nesu vedėjo, bet kai nėra vestuvėse vedėjo, tą koordinavimo dalį man nėra sudėtinga nei lietuvių, nei rusų, nei anglų kalba padaryti. Tai ir tada vyksta jau ta šventė, aš su asistente buvau atvažiavus ir žiūriu, mama atsistoja ir jinai eina į virtuvę. Taip tada prisimenu, kad mama lyg buvo atsakinga už maisto teikimą, o ten virtuvė viena vyrėjai, ji tik kažką kapoja dar
Ir žiūri, jau ta mama pradeda garniruoti tas lėkštes. Nu, tai panašu, kad ta mama su tave rytyje jau jas neštai. Aš tą asistentį sakau, gal mes. Nu, ir ten mes baigiam tas bulves dėlioti ir tas lėkštes išnešti. Tai visko tenka daryti, bet irgi, ar mamai nu, šventė, jeigu jinai turi stoti nuo stalo, gal kito atveju, kas irgi pasitaiko, jeigu tėvam neduodė visai jokio darbelio. Jie jaučiasi, tai jie jaučiasi neprisidėję prie šventės, o nori prisidėti. Tai kažką galima tikrai visada tėvam duoti, nu, bet gal negarniruoti lėkštas taip. Su karbonadai. Tiesa, pasakius, aš turėjau vieną atvejį, galiu pasidalinti irgi, kada buvo na, irgi pora ir jaunikis, jis buvo virtuvės šefas ir jisai pasakė pas mane vestuvėse, tik aš tieksiu maistą ir jis visas vestuvės prabuvo virtuviai ir aptarnavo visus savo svečius, jisai kepė grilių, nes niekas taip skaniai neiškė pasteiko kaip aš, tai jis visada prabuvo virtuvėje ir laukė prie grilius. Tai man tai buvo keista, bet iš kitos pusės, jeigu žmonėms tai patinka, kodėlgi ne. Taip, jeigu jisai jaučia dalindamas maistą paties pagamintą žmonėm, tai gal jam tai ir yra šventė, gal ir viskas suki. Tik tai ką tuo metu veikia nuotaka, man domo, norėčiau paklausti. Tai čia jau kitas klausimas. Ar jinai padėjo kažkaip ir jie tada kartu buvo, ar jie buvo tada savo šventėje atskirai. Tai viskas iš tikrųjų nuo požiūrio ir nuo žmonių įsivaizdavimo. Absoliučiai, absoliučiai. Gerai, tai apie klaidas pakalbėkim. Kokios yra didžiausios klaidos planuojant vestuves? Nėra tų tokių klaidų, kad sakau, kažkokių nepataisomų, neišgyvenamų, nėra jos kažkas baisaus ir jau čia jų reikėtų bijoti. Bet, sakyčiau, viena tokių rimtesnių klaidų gali būti, kai jūs pradedat planavimą nuo vietos užsisakymą, dar net nepasigalvoja, kiek tų žmonių bus, kokia stilistika ir panašiai. Ir tada užsisakai kažkokią gražią gal vietą, bet staiga supranti, kad tu joje netelpi, arba ten nėra to rano, arba apgyvendinimo nepakankamas kiekis, tiek kiek jų žmonių kviečiat. Tai, sakau, niekada nereikia skubėti su tų paslaugų tiekėjų užsakymis, net jeigu jum aplinka daro spaudimą, kad, oi, dar jūs neturit to, nuo trečio, tai neklausykit, nes visada, jeigu ne tą paimsit paslaugos tiekėją, tai kitą, jeigu ne tą vietą, tai kitą, vis tiek kažką rasit. Nereikia tai nuo ko pradėti? Nuo ko pradėti? Nuo žmonių skaičiaus tuomet? Žmonių sąrašo susidarimo ir bendrai apsitarimo, kokių vestuvių jūs norit. Tarkim, aš turiu dabar atvejį ne Lietuvoje, kur buvo prasidėjo, atėjo pas mane klientas su užsakyta vieta ir vestuvės vyks balandžio pabaigoje, o balandžio pabaigoje dar nėra toje šalyje taip karšta, kaip, nu, tarkim, vidurvasarėje ar kažkur, ir tu laukė nieko negali daryti, nu, nuo kokių keturių, kai pradeda vėsti. Ir staiga pasirodo, kad mes su tuo žmonių kiekiu, kurį jie nori kviesti, netelpam viduje, o palapinės žmonės nenori statyti, nes jeigu nori statyti palapinę, automatiškai turi mokėti už daug dienų dar prieš, kad ta palapinė pasistatytų, susidekoruotų ir taip toliau ir panašiai. Vestuvės išbrangsta, žmonės išbrangimo net patys turtingiausi niekada nenori. Nesutikau dar kliento, kuris nebūtų taupęs visiškai. Ir mėtas pinigus į kairę į dešinę. Ir viskas, ir man kaip planuotojai jau yra sudėtinga padaryti tenai šventę. Tai jeigu žmonės patys darytųsi, čia va būtų pati gigantiškiausia klaida, kurios ištaisimas yra tik žmonių skaičiaus mažinimas. Kito o labai variantos, nesinorėtų. O labai nesinorėtų. Arba nėra kito jokio varianto. Tai čia yra didelė klaida. O daugiau iš tokių klaidų, didelių, gal ir labai stipriai, nežinau, nes kitka gal tiesiog nereikšminga, ar ne? Nereikšminga. Dar, sakyčiau, didelė klaida, nes mano nuomonė nuo to priklauso labai šventė sėkmė, prisikviesti žmonių, kurie nėra jums artimi, kurie nelinkia jums gero, kurie yra pakviesti iš kažkokios pareigos ir taip toliau, ir kurie skleidžia visą laiką blogą energiją. Tai čia, tarkime, kai kvieti žmonės draugus ir, tarkime, tu nepažįsti jų antrų pusių. Tai vat kaip čia? Ar kviesti tas antras pusės, ar jie vis tik yra nepažįstamieji ir, na, palikti? Šiaip tai, nu, jeigu žmogus turi antrą pusę, kodėl jos nepakviesti? Aš tai nematau tame nieko. Su to viskas tvarkoja. Bet kodėl kviesti, pavyzdžiui, žmonės, kur tu net nežinai, ten pavardės gal to žmogaus ir kai reikia daryti kvietimus, a, nežinau pavardės ir rašai yra jam, kad susižinoti pavardę, tai vat aš šitų vietų nesuprantu. Arba jeigu tave kažkada prieš 10 metų pusės yra kvietę į vestuves ir tu jose dalyvavai, bet šita pusės yra daugiau neturi jokio ryšio,
nėra privaloma to žmogaus kviesti į savo vestuves. Dažnai žmonės jaučiasi skolingi, ar ne? Taip, va. Tai nereikėtų. Svarbiausia yra pasikviesti, su kuriais jums yra gera ir kurie jums linki gero, nes tada yra, nu, da, kaip panašiai kaip ir tas, kad nebadautų, nešaltų ir panašiai. Tai jeigu yra gerai sudėliotas svečių sąrašas, viskas. Su šitais keturiais komponentais yra pasisekęs vakaras, pasisekusi šventė. Ir nereikės nei fanfarų, nei tonų gėlių, nei viso kito, jau bus geros šventės garantas. Supratau, gerai, taip pat minėjot, kad viskas priklauso nuo to, ko nori jaunieji, ar ne, daryti vestuves taip, kaip jie įsivaizduoja savo šventę. Bet jeigu atsitinka taip, kad na, yra kažkokie, nežinau, tėveliai arba šeimos nariai, kurie tas vestuves įsivaizdavo visai kitaip, jie nori, nežinau, baltos mišrainės galbūt ant stalo, gal jie nori lietuvių liaudės tradicijų, na, vis tik na, senyvo amžiaus žmonės, na, vis dar yra prie to prisirišę. Ką daryti tokiu atveju, ką daryti jauniesiems, kurie jaučia nerimą, na, ką pagalvos jų artimieji? Aš irgi visada noriu baltos mišrainės per vestuves. Balta mišrainė yra tikrai labai gerai. Tai dažniausiai kaip ir pirmas, greičiausiai suvalgomas patiekalas iš to naktinio bufeto yra balta mišrainė, ar tai būtų tarptautinės vestuvės, ar tai būtų vien lietuviškos vestuvės. Jeigu prie jūsų šventės iškėlimo prisideda tėvai, seneliai ir dar kažkurie tai giminaičiai finansiškai, jūs turit kreipti dėmesį į tai, ko jie nori ir kažkiek tai integruoti. Jeigu iš šventę darotės patys, jūs galite absoliučiai nekreipti jokio dėmesio arba iš pagarbos kažkiek to dėmesio kreipti. Kalbant apie tradicijas, tradicijos yra besikeičiantis dalykas. Tai kas, pasakyk, žiedūnė yra tos tradicijos? Tradicijos, nežinau, piršlio karimas, trys dienos vestuvės, stalo išpirkimas, na visi šitie niuansai, kaip ir vaiko ieškojimas kopūstė. Dalis šitų tradicijų atėjo į lietuviškas vestuvės tarybiniais metais. Lietuviška vestuvių tradicija yra švęsti namuose. Reiškia, su raudom išlydėti dieną prieš nuotaką ir taip toliau ir panašiai. Tai čia nėra tradicijos. Sakau, tradicijos yra labai besikeičiantis dalykas. Dabartinės, pavyzdžiui, vestuvių tradicijos yra labai perimtos iš holivudinių filmų, iš amerikietiškų vestuvių, tai ir puokštės metimas. Kur man kartais ateina jaunieji, sako, mes norėsim kelių tradicijų. Tai puokštės metimas, torto, nu, nėra... Kaip ir tradicijos, tai tam tikri iš filmų atėję komponentai, kurie yra visai gal ir smagus, tikrai, kodėl jų neįtraukti. Tada iš tų tokių senesnių tradicijų, duona druska, pasitikimo su duona druska vandeniu, kur irgi dar kartais išgirsto, kodėl nedegtinė, ir irgi tada trumpai su šypsenėlė pasakojo, kodėl nedegtinė, ir šeimo židinio perdavimas. Bet jeigu tėvam, nes aš pasiemu tėvų telefonus ir skambinu visą laiką prieš vestuvės ten likus savaitę ir klausiu, ką jūs galvojate, ar mes čia kažką darysim ar ne. Ir jeigu jie pirmą kartą išgirsta apie šeimos židinį, tai nereikia jo daryti. Reiškia, šeimoje šitos tradicijos vestuvės nėra perduota iš kartos į kartą. Ir lygiai taip pat su tą duoną druską vandenį. Jeigu ją daryti formaliai dėl to, kad daryti, tai geriau nedaryti. Bet visada yra jaunųjų pasirinkimas. Ko jie nori, ko nenori ir panašiai. Tai šiaip reti, vis kiekvienais metais jau pasitaiko viena kita šventė, kur nebūna iš viso va, šitų senesnių tradicijų, kur lieka tik tai tos jau naujos puokštės metimas, torto pjovimas. Na šiaip man lietuvių vestuvių tradicija švęsti vestuvės namuose yra absoliučiai mega ir aš visada sakau taip, taip, jeigu tik tai yra galimybės namuose daryti šventę. Ar būtų didelė, ten kelių dienų praeitą vasarą dariau vestuvės praktiškai namuose, nu jų sodyboje, kur dvi dienas mes pasidarėm kaip festivalius, atlikėjai su maistais įvairiausiais. Namai atgyja visai kitaip, ar ne? Ir tu pats jautiesi visai geriau, kai tu savo kiemėsi. Kitas vestuvės ir Galitos rajone darėm, kai pradėjom rinktis vietą, su nuotaka svarstėm vieną, svarstėm kitą variantą, ir tada jie su jaunikiu sako, yra tėvų namas. Aš sakau, yra kaimynai, yra, sako, bet abu giminaičiai. Tai trys namai, ne centre, Alytaus rajone, tai šalia Alytaus. Reiškia, garso problemos mes neturėsim ir mes rengiam šventę namų kieme, ant žalytės pastatėm palapinę ir taip toliau. Ir aš dabar nesenai su išnekėjau, sakė, čia buvo pats geriausias sprendimas. O atvažiuojam ruoštis, tėtis mum personalui kibinų prikepęs karštų. Nu, ten pasaka, ne darbas, o pasaka. Taip, tik pasimėgauti ir taip. Kartu pašvęsti. Apie iššūkius.
Koks didžiausias iššūkis buvo iš jūsų pusės, iš jūsų patirties, su kuriuo teko susidurti vestuvėse? Tų iššūkių būna kiekvieną kartą, bet man atrodo labiausiai nuskambėjęs, nes aš nieko neslėpiau ir įdėjau video į Lapės vestuvių Facebook'o ir Instagram'o profilius, tai nepraeitais už praėjusiais metais per Jonines darytą šventę Užutrakyje, kur mum jau sėdint prie stalo, visiems čia pradėjo į signalai, kad bus audra telefonu. Ir jinai buvo. Ir kaip sekėsi, ką darėt? Jinai buvo, ta prasme, jinai buvo tragedija, o ne audra. Aš atsimenu, nu jau į aro vidų ir ateina muzikantas kažką pasimt, sako, Laura, galvok planą B. Suku, kodėl planą B, nes aš kai jau į vidų mačiau, kad ten tamsoj liktai žaibuoja, bet prognozės nerodė, kad pas mus bus lietus. Ir tada aš išeinu iš to dvaro ant laiptų, stoviu ir matau, kaip tą palapinę atrodo, kad jinai toj nuskris. O Manto Petruškevičius iškabinti šviestuvai didžiausiai iš ten antikvariatiniai. Ant stalų ne tai, kad viena vaza yra daugybė skirtingų vazų, vazyčių, vazelyčių, žvakidžių ir taip toliau. Ant kolonų tokių pastatytos kinietiško porceliano didelės vazos irgi nuomotos su puokštėm ir tikrai ten minutės reikalas, kad viskas kristų. Tad aš nusileidžiu į apačią, net nu, dvi minutės kokias nežinau, ką daryt, laikau tą vieną liustrą, kuris siubuoja ir gal toj nukris, gal nenukris, kita ranka už telefoną skambinu palapinėje, ar mes nuskrisim ar ne. Ir sako, Laura, aš kaip žinodamas labai stipriai pritvirtinau viską, nes labai svarbu pasiimt paslaugų teikėjus, kurie saugumo laikos visų šitų dalykų, nes tokio atveju tik tai tave išgelbė. Bet sako, aš tau negaliu garantuoti. Toliau stibuoja tie liustrai, kiti vieną iš jų laikų skambinu tiem, kas liustrus kabino. Sako, ar dienu kuris ar ne, nes ten paliktas užtatas 4000 ir kažkas tokio. Sako, nu, mes juos pribirinom. Nu, tai reiškia, tie nenuskris, aš jau paleidžiu. Žmonės ateina, Laura, ką daryt, sako, neša viską į vidų. Ir visi su svečiais, mes tas vazas, vazelytas, visokias į vidų dvaro nešam. Technika krenta, technikos vyrukas kažkuris everybody out of the tent riekia, nes jau baisu, kad nebūtų kokio trumpo sujungimo ar panašiai. O užsieniečiam, nu ką, atrakcija ant ežero kranto, yra žaibai tie tokie trofiniai, jie filmuoja, dėlioja. Ir videografas yra padaręs telefono video, kaip aš laikau tą liustrą ir su telefonu kažką darau. Tai čia buvo didžiausias iššūkis, nes paskui vis tiek šventė kažkaip turėjo testus. O dvare neleidžia nei gėrimų, nei maisto vartoti. Tai šiaip netaip darybinius įgūdžius. Nu ir aišku, jie patys matė, kad nu, yra nesąmonė. Leido mum rūsėje viską daryti, tai tam rūsėje pernešėm dalį technikos, kas liko sveika, dalį baro, dalį visko. Ir padarėm tokį kaip klubą. Ir turiu pasakyti, buvo dar smagiau tikriausiai, negu viskas būtų buvę viršui. Tik atsimenu irgi nuinu į toletą, toletai tokie kaip kine būdelės būna ir sėdėm ir viena viešne kažkokia kitoj būdelė, šnekam per tą sieną, čia tokia komedija, aišku, kad nu visko jau buvo šiandien, įdomu, kas dar bus. Kas dar laukia. Ir tą sekundę dingsta elektra. Wow. Aš išeinu tamso ir galvoju, nu gerai, kas toliau, ką daryt, bet atsirado elektra ir buvo labai labai smagus vakaras. Va tada žmonės išeidinė, kiekvienas beveik spaudė ranką ir sakė, nu šitas vestuvės atsiminsim, nes buvo tas panikos priebažys, tas visų žmonių susibūrimas nešti viską saugoti, nu jisai nepakartojamas. Ir aš tikiuosi nepakartosiu niekada, bet ir šiaip nu, nepakartojamas. Nu, bet čia puikiai pamoka ir galų gale, kai visi susivienė dėl vieno gražaus bendro tikslo, pašvesti, viską greit žadūnė, ištaisyti. Žadūnė, čia nėra pamokos. Pamoka yra ta, kad tu gali planuoti viską kaip nori, gamta gali sutvarkyti. Paimti ir padaryti savo. Taip. Bet yra apie ką paskui pakalbėti. Oi, be abejo, šitą tai tikrai istoriją pasako. Gana dažnai. Daug kartų, ar ne? Planuojantiems vestuvės labai pamokanti būna. Ir dar video parodo vaizdo medžiagą, tai iš viso. Ko galima tikėtis, ar ne? Taip. Ko palinkėtum apskritai jauniesiems planuojantiems savo vestuvės? Nu, aš palinkėčiau paprastą dalyką. Atsipalaiduokit, tegul vestuvės nebūna vienas, vienintelis jūsų gyvenimo renginys, tegu tų renginių būna daugiau. Ir juos visus planuokit atsipalaidavę, nes nu, apie ką šventės yra, apie tai ir yra, švęsti. Sakau, neištaisomų klaidų nėra,
nedarykit kažkokio parodomojo baliaus iš savo asmeninės šventės. Ir labai stipriai prisiminkit mano dabar žodžius, kai stovėsit prie altoriaus. Žiūrėkit, ką sakot ir tų žodžių laikykitės. Nieko nėra liūdniau planuotojai, kaip daryti antras vestuves tiem patiem klientam, tik jau skirtingas. Supratau, tai ačiū labai, Laura, kad atėjai, ačiū už gražų palinkėjimą. O už šią laidą aš labai norėčiau padėkoti išskirtinai Balaretis deimantų ir juvelyrikos parduotuviai bei Rent butikui, kuris mane taip gražiai papuošė, ir žinoma, Trakų Vokės dvarui, kuriame ir nufilmavome šitą laidą. Tai ačiū Jums labai, na ir visą geriausią, Laura. Tai va, ačiū labai, kad atėjai, Laura, ačiū, ir gražių vestuvių, gerą sezoną. Ačiū labai.